Skokovo 11-osios licėjaus bendrabučio svetainėje veikia velykinė meno paroda. Apie ją pasakoja Polsko krašto etnografė Astutė Sidarienė. Atrodo, pirmus metus savo margučiais pasigyrė Julija Zielinskienė savo dukra Asta. Tai va čia būtent šį tradiciniai labai, labai raštai, mūsų krašto raštai nepamiršti, išsaugoti, išrašyti ir labai, labai, kaip pasakyti, įspūdingai tradicinių būdų parodyti. Labai džiugu, kad ir mama su dukra tas tradicijas puoselėja dar. Iš savo močiutės Bronės Batvinskienės išmokė anūkės Lidija ir Gabija Batvinskaitės labai irgi išsaugoja senasias tradicijas ir margina vašku saulytės irgi šakeles ir kitokius raštus, kurie jų šeimoj buvo perduodami iš kartos į kartą. Mūsų nenuilstama margučių margintoja vaško Onutė Venslauskienė iš Krivenų, ji visuomet sudalyvauja konkurse, seniau margindavo ir vašku dažytus kiaušinius, dabar vašku margina ir nedažytus kiaušinius spalvotų vašku. Tai va, irgi ir žvaigždutės, ir tekantį saulytė, ir paukščiukų pėdelės, ir visi kiti raštai išsaugoti jos atmintyje. Iš savo senelių ir savo namų kraičio raštų atnešė taip pat Rūta Burdinaitė, kur jau antrus metus dalyvauja šitame konkurse ir primargino ir tradicinių, ir netradicinių ant nemarginto kiaušinio. Taip pat mėgina sukurti pagal senuosius baltų ženklus gyvybės medžių raštus, bet taip pat nepamiršta ir saulyčių, ir šitų kitų labai labai senų tradicinių raštų. Jau pagarsėjusi mūsų krašte Elena Jurkiūnienė, kuri kaip tik labai pamėgo marginti nedažytą kiaušinį tradiciniais raštais, saulutė, tekantį saulutė, gal spalvinga ir pėdelės ir visi kiti raštai, kuriais mus žavi. Iš Lietuvos margintojų raštai. Jau antrus metus mūsų kraštą lankantį seselė Regina išmargina spalvotų vašku tradicinius žemaičių margučių raštus, kuriuos išsaugojo taip pat savo šeimoje ir kuriuos savo ranka padarytus, numargintus, pasidalina su mumis. Tai irgi tradiciniai jų krašto labai gražūs raštai. Kita margintoja vašku iš Lietuvos, iš mūsų pasienio, tai Birutė Gražulienė, kuri irgi margina ir spalvotų vašku, ir nudažytą kiaušinį, ir nenudažytą kiaušinį, taip kad jos margučiai irgi yra labai, labai aukšto lygio, labai, labai tvirta, tiksli ranka, na ir raštai tradiciniai taip pat labai gražus. Šiemet nepamiršau atnešti margučių ir Aldutė Pečiulienė, kurios braižas tikrai yra labai, labai tikslus, raštai yra labai tradiciniai ir labai lygūs, spalvoti. Ši technika spalvotų vašku, ji yra
ne pati lengviausia, o iš vašku margintų pati sunkiausia, reikėtų pasakyti, bet ir grožis yra irgi ypatingas. Tradiciniai Genutės Murauskienės margučiai šiemet atkeliavo pas mus, tai irgi ir gėlytės, ir lapeliai, ir kiti ženklai, tokie, kokius margindavo pas mus seniau, gal vienaš kiekvienuose namuose. Kasmet vis naujais raštais, naujomis kažkokiamis tai mintimis sužavė Rita Kutilienė. Ji ir vašku margintų, ir skutinėtų, taip labai labai subtiliai skutinėtų margučių tais raštais, tokiais neryškiais, kasmet ji kažką tai išgalvoja labai kūrybingai ir naujai. Šiemet pirmą kartą sudalyvavo konkurse Rasa Krakauskienė. Tai jis sakė, tai, kad čia jos toks mėginimas, bet linkiu visiems tokių mėginimų, kad taip gražai ir taip tradicinius raštus išgauti būtent savo šituose spalvotuose margučiuose. Taip pat sudalyvavo ir jos dukros, kur irgi joms gerai sekasi.